Sveiki. Šiuo ypatingu laikotarpiu kviečiu nepamiršti maldos. Kuo šis laikas ypatingas? Karantinas, visi esame izoliuoti. Iš kitos pusės tai didžioji savaitė. Tad nepamirškime maldos. Šiandien 18 val. Per Zoom programą mes kviečiame susijungti bendrai maldai. Kaip bažnyčia mes esame pakviesti dalyvauti tokio maldos grandiniai. 72 valandas bažnyčios iš skirtingų kontinentų susijungs bendrai maldai. Taigi kviečiu prisijungti jūs, kviečiu prisijungti draugiai ir melstis. Keturi tikslai. Pirmas yra melstis už tai, kad Dievas visokiojopai saugotų žmonės. Ypatingai tuos, kurie darbuojasi su sergančiais žmonėmis, gydytojus, medicinos darbuotojus, visus pardavėjus, vairuotojus ir kitų profesijų atstovus. Kad Dievas juos saugotų. Antras tikslas, kad mūsų dvasinė būklė nepablogėtų per šį laiką, nes būdami izoliacijoje mes galime taip pat patirti tam tikrą dvasinę izoliaciją. Nustoti bendrauti su Dievu per maldą, raštą, bendrystę, nustoti bendrauti su kitais tikinčiaisiais. Trečias tikslas – tai, kad mes šiuo laikotarpiu nenustotume būti pasaulio druska ir šviesa. Viešpas mus pavadino pasaulio šviesa ir druska. Bet mes galime pamiršti savo pašaukimą, melskime, kad Dievas mums jį primintų, įgalintų ir nurodytų, kaip mes tai galim daryti, kaip galime šviesti ir sūdyti šį pasaulį. Ir ketvirtas dalykas, melskime už misionierius, pastorius, tarnautus, visus žmonės, kurie turi darbuotis ir vienais ar kitais būdais pasiekti žmonės, pasiekti vaikus, senyvo amžiaus žmonės. Tai yra komplikuotas darbas, labai daug sudėtingų detalių yra. Ir tegul Dievas duoda išminties, supratimo visiems, kurie darbuojasi tame dvasinėme lauke, bažnyčioje, visame pasaulyje. Melskime ir už juos. Kviečiu šiandien 18 val. Prisijungti prie maldos. Nuorodą atrasite po šituo video. Iki susimatymo.